Labas, pradėsim vėl naują savaitę su naujais iššūkiais. Ši savaitė turbūt bus pati sunkiausia, dėl to, kad bus daug šuolių, pritupimų, įtupstų, tai pasiruoškim kojas ir keliausim darbuotis. Šią savaitę mums reikės kėdės arba bet kokio paviršiaus, ant kurio galėtume užlipti, gali būti sofa, lova ir, aišku, futbolo kamulio reikės tarpuose, kai ilsėsim. Tai pradėsim. Kartu pradėsim nuo gulmo pratimo. Atsistoju šoną, atsistoju startu ir aš pirmin, atgal, pirmin, atgal. Įtempiu šoną, įtempiu šlaunies užpakalinę dalį ir padarom. Kvėpuodami. Dabar viena ranka įsisuku pažiūriu šoną. Kita ranka, įsisuku, pažiūriu į šoną. 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Iš karto vienam blauzdą. 6, pramenam ir palaikom. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Permetam kitą koją į startą ir lygiai taip pat pirmin ir atgal. Išsijudinam, vėl vieną pusę sukuos ir į kitą pusę sukuos. Ir 10. Ir iš čia aš įtupiu giliai. Įtupiu giliai, jeigu išeina, būtų optimalu, kad kūnai būtų priglausti prie žemės. Ir iš čia aš guldau vieną kelią ant žemės, guldau kitą kelią ant žemės. Vieną, kitą. Iš čia vėl priglaudžiu, jeigu negaliu, tada pasistiebiu į viršų. Ir iš čia apsukuosi vieną, sukuosi kitą pusę. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Gerai, atsistojam. Dabar įtupsiu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ir priešinga ranka, imu priešingą koją. Ir 1, 2, 3, 4, 5. Ir 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 5. Ir 1, 2, 3, 4, 5. Kojas plačiau, šiek tiek atklaidoju lengvai dubinį. Pradžiai lengvai, po to didinsime amplitudę. Ir op, šiek tiek giliau jau. Ir iš viso giliai. Vienos kojas, kitos. Plaukiu. Ir įsiskam vieną, antrą, įsiskam. Ir prablaukiu. Pirmas, kitos. Vėl įstojam plačiai ir įsiskam pagiūrį per petį. Ir pabanguojam į vieną pusę, į kitą pusę, prasisukinėjam.
Gerai, šiek tiek apšilom, pradinom sąnarius. Dabar pasakosiu, ką mes veiksim. Šiandien darysim 6 pratimus po 3 serijas, kada pirma serija bus pati lengviausia, tada antra jau šiek tiek sunkesnė ir trečia jau bus pilna progresija, kurią greičiausiai jau reiks pasistengti ir sutelktas abiems. Taigi, pirmą darysim mums jau puikiai žinoma pritupimą, kada mes paprasčiausiai mums patogias teisinę, ar tai pirštį tiesiai, ar tai pirštį už šonus, pritupsim, atsistosim. Taigi, pasiruošim, parodys už šoną ir sukvepavimu, kada aš įkvėpiu ir iškvėpiu ant trijų, vienas, du, trys ir dešimt. Gerai. Trumpai pabūnam. Trumpai, čia iki 30 sekundžių darysim antrą. Antras mūsų laukia jau lengvas pritupimas. Aš pritupiu, op, pašoku ir iškart vėl tupiu. Pašoku ir iškart vėl tupiu. Vėlgi pašokdamas ir nusileidamas aš turiu stebėti, kad mano keliai, op, ne drebėtų. Aš stabiliai pritupiu, op, pašoku ir iškart vėl įtupiu. Padarysim tokį 10 šuolių. Pasiruošim ant trijų. Vienas, du, trys. Septyni, aštuoni, devyni, dešimt. Palaikom, dabar mums reikės kėdės. Ką mes dabar darysim su kėde? Įstengsimės jau maksimaliai galingai iš pusiavo pritupimo ir op, pašokt ir atsisėsti vėl, op, pakelt koją, pašokt ir atsisėsti. Darysim tai retai, nereikės daryti 1, 2, 3, 4, 5, 8, 9, 10, bet padarysim, padarau vieną, susikupu, padarau antrą ir taip 10 kartų. Jau, kaip atrodo, aš pakeliu kojas, atmoju rankas ir op, pašoku į viršų, rankas atgal. Atkeliu kojas, op, rankas į viršų, rankas atgal. Pasiruošim, darysim 10, pradėsim ant 3 ir 1, 2, 3, op, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10. Mes sėdėm, atsistojom, kėdę patraukiam ir dabar jau padarysim pilną polisį, bet darykim aktyvų polisį, kas kaip norit, kaip tam išeina, promeniruojam kamulį, apie 45 sekundės, taip, op, ir pradedam. Dar tik gal lengviau, kad apgavau kvėpavimą. Stengiamas, kad kamuolys nuo mūsų toli nepabėgtų. Pas kažką kiliminę nangą galim tiesiai į kilimą arba galim kad ir ant grindų. Dabar, ką darysim pirmą? Tai mes padarysim paprastą modifikuotą pirtelį, kada aš op, visau, atkelsiu dubinį, įtemsiu sėdmenis ir užpakalinę šlaunies dalį. Spaudžiam kulnus visą laiką į apačią. Kuo labiau spausim kulnus į apačią, tuo mes labiau įjungsim užpakalinę šlaunies dalį. Ir visą laiką nemirštu, op, įtempti sėdmenis. Bus vienas, du,
nuleidžiu vėl, op, vienas, du, nuleidžiu, ir taip partosim 8 kartus, pasiruošim ant 3, 1, 2, 3, ir op, 1, 2, nuleidžiu, ir op, 1, 2, 1, 2, 3, op, 1, 2, 4, ir op, 1, 2, 5, ir op, 1, 2, 6, ir op, 1, 2, 7, ir op, 1, 2, 8. Trumpai atlaidinom kojas, iš karto parodau, kas mums laukia antras, tai kada mes suglausim kulnus, sulenksim kojas apie 90 laipsnių kampu per kelią, šiek tiek kojas atidarysim, atsivinyti, aš suglaudžiu, ir iš čia aš atsigulęs, op, jau vėl kelsiu dubinį, bet jau labiau akcentuosimės į sėdmenis, kada aš keliuos ir smarkiai įtvirčiu sėdmens raumenis. Vėlgi ant 3, 1, 2, 3 ir op, 1, 2, ir op, 1, 2, ir op, 1, 2, 3 ir op, 1, 2, 4, 1, 2, 5, 1, 2, 6, ir 1, 2, 7, ir 1, 2, 8. Trumpai palysim, iš karto keliausim prie trečios serijos. Aš taip pat išsiunčiu garsą. Ir trečias, kada mes pakelsim dubenį, įtepsim sėdmenis ir op, lietai nusileisim į pirmą pratimą, tai yra pirmos progresijos pradžią, tai yra modifikuotą tiltelį. Aš nuleidžiu sėdmenis, jos pakeliu ir 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pasibandom, pradžiūrim kaip seksis. Ir ant 3, 1, 2, 3, pasikeliu ir 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ir hop. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Neišėjo garsai sunt. Ir 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ir 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dar 4. Ir 1, 2, 3, 4, 5, 6. 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2. 1, 2. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Atsistojam. Kilmėlis į šalį. Aš jau pamatysiu tikrai išsijungti garsus. Aha. Taip ir šitaip. Gerai. Trumpam pelsim. Šitas nebuvo labai sunkus. Dabar mums reikės kėdės. Ką darysim su kėdė? Tai pirmą darysim po 6 kartus. Lietus užlipimus ant kėdės, sofas arba lovas. Bet vėlgi, atsiminkim tą, kada aš priešingą ranką, priešingą koją ir lietai nusileidžiu. Priešingą ranką, priešingą koją ir lietai nusileidžiu. Pasipraktikuojam. Ir ant 3 darysim po 6 kartus. 1, 2, 3 ir 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sukė. Ir 3. Ir 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Gerai. Trumpas poilsis. Antra serija. Bus viskas tas pats. 6 kartai. Tik jau akcentuosimės į greitį. Kaip tai atrodys. Ir 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aš kitai pastovim. Paaiškinam, kam reikia atsigerti. Gerai, stovim. Ir 1, 2,
3 ir 1, 2, 3, 3, 5, 6. Ačiū kojas. Kad man kam nulipčiau. Ant 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ir trečias, greičiausiai turėtų būti sunkiausias, kada mes padarysim labai lengvą šuolį. Kaip tai atrodys, kad aš labai atsargiai su šituo, optimalu būtų daryti ant lovos. Jeigu bijot pašokt, tada darykim tiesiog greitus po 8. Bet jau, tai neturi būti labai kaip aukštas šuolis. Aš tiesiog pasistebiu, nusileidžiu. Bet jeigu nenori daryti su šuoliuku, darykim tiesiog 8 greitus. Pasiruošim. 1, 2, 3 ir 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pakeičiam. Ant 3. 1, 2, 3 ir 1, 2, 3, 4, 5, 6. Trumpam padedam kelią į šalį. Gerai, aš atsikert. Kas pažangliruot. Turim 3 metinus. Dar liko 3. Dabar mums laukia paprastas įtupstas su progresijom. Taigi, paprastas paprasčiausia, darysim 6 įtupstus, kada aš svorio centrą leidžiu ir keliu į virš. Svorio centrą leidžiu ir keliu į virš. Padarysim 6 ant vienos kojos, 6 ant kitos kojos. Taigi, pasiruošim. Ir 1, 2, 3, aš leidžiu svorį, keliu svorį. Leidžiu, keliu, 3, 4, 5, 6, ir 1, 2, 3, 4, 5, 6. Paimsim, šiek tiek pavaištum, jau kuo atskirta būt šiltos. Prisipumpavusias kraujo. Antra, ką darysim? Dabar mums kažko reikės įsikipti į senelę. Šiek tiek patrauksiu kėdę, kad turbūt vaizdui. Kada aš laikaus prie senelės, prie sienos, bet kur galim įsikabinti. Ir bus antros kojas, aš nusileidžiu, hop, pakilu. Nusileidžiu, hop, pakilu. Ir ką aš darau? Šonu pradusiu. Sieną ranką laikaus. Aš tupiu ant vienos kojas. Ir op, švelniai padedu kelią, tada koja išmoju virš. Tupiu ant vienos kojas, švelniai padedu ir išmoju. Gerai, pamanykim ant 3. 1, 2, 3, 6. Ir 1, 2, 3, 4, 5. Šeši. Gerai. Veiksim kitą koją. Irgi 6 kartus. Pasiruošiam. Ir 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nuvaištom, nuvaištom, taip pat atsigersiu. Šitas, žinau, buvo sunkus, bet trečias čia bus dar sunkesnis, bet jo darysiu mažai. Bus koncentruotas, bet trumpas. Tai tada aš atsistuosiu, pritūksiu ir 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tai pilnai pailsim. Ir jeigu
Važiuosim toliau. Pavaikštom, atsigeriam ir judam toliau. Pritupiu, pasiruošiu priešinę ranką, priešingą koją ir vienas, du, trys, keturi, penki, šeši. Gerai, šimoji, vėl pavaikštum, nupurtam kojas. Turim keturis, dar liko du. Patį smagiausią pasilikau pabaigai. Ir žygiuojam toliau. Dabar darysim šoninius šuolius arba slidininką. Keisis, tik tais jo greitis ir kiekis. Pradžiai mes padarysim tiesiog stabilumui ir technikai. Ką turime į techniką, tai kad stengsimės slysti arba čiuošti. Kada aš priešinga ranka, priešinga koja, priešinga ranka, priešinga koja. Su atmojimu pasipandom. Darysim 10 kartų. Antrą seriją greitinsim. Trečią seriją darysim labai greitai. Pasiruošim 10 kartų. Ir vienas, du, trys, keturi, penki, šeši, septyni. 8, 9, 10. Gerai. Turėtume ypatingai jausti šlaunies keturgalį, tai yra šlaunies priekinę dalį ir kad jis įsijungia sėdmenis. Vėl poilsis. Kas kam, kas pavargti, kas pavaikščioti, kas atsigerti. Ir pakvėpuoti. Neužmirškit kvėpuoti, giliai įkvėpti, giliai iškvėpti. Stengiamės kvėpti kuo daugiau į pilvą, ne į krūtinę, bet stengiamės kuo daugiau užtaduoti pilą. Antras serija, kas mūsų laukia, mes jau darysim po 12, bet šiek tiek greičiau. Parodysiu, kaip kontroliuoja tempas. Bus. Gerai, ant 3 darysim 12. Ir trečia serija, kad darysim tuos pačius 12, tik jau kuo greičiau. Stengsimės kuo greičiau pakeisti kryptį. Užšoksiu C, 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 C. Stengsimės kuo greičiau atsispirti nuo pėdos. Tada pavaikštom, atgalvom kvapą. Mūsų laukia dar šitas ir paskutinis slainis. Atsikvapavom. Šiek tiek tas dosulys jis turi būti. Mes turime ir šiek tiek pastimuliuoti širdies ir kraujagyslių veiklą. Tai yra visiškai normalu, kad pilnai neatsigaunat. O jeigu ir atsigaunat, tai valio. Labai gerai. Taigi pasiruošėm. 12 labai greitų. Ant 3. 1, 2, 3. 12. Gerai. Vaikštum, atsipučiam. Aš parodysiu, ką turiu paruošęs šeštam pratimui. Taigi, pradėsim nuo paprasto atsispaudimo. Atsispaudimą primenu, kojas šiek tiek toliau negu pečiai, įtemptas senuo, presas ir aš lėtai nusileidžiu iki kampo ir pakyla. Lėtai nusileidžiu ir pakyla. Darysim 10 paprastų atsispaudimų ir tada bus dar 2 sunkesnės progresijos. Taigi, atsikvėpiam, atsistuojam teisingai, kojas, įtarpiu sėdmenis, presą ir ožiam. Stovam pavaikštum. Niekada negulim, niekada nesėdėm, visą laiką vaikštum
Užsimam aktyvių polisių. Skinėjom kojas, šiek tiek atplaudom rankas. Dabar laukia dar sunkesnis atsispaudimas. Darysim pilną atsispaudimą. Krūtinę į žemę. Ir trečias jau bus vyšnė. Mūsų paskutinis pratimas, ką turėsim padaryti. Bet dabar parodau, ką turiu omeny apie antrą progresiją. Tai. Rankos toj pačioj pozicijoj, tik tais dabar. Jogi įtempi presą, įtempi sėdmenis. Ir aš pilnai nusileidžiu. Ir atsipučiu po tylą. Kiek jų padaryti? Negaliu tiksliai pasakyti, galbūt kai kuriems šis padaryti 4, kai kuriems 6, kai kuriems 8. Aš rekomenduoju dabar pradėti nuo 8, ar 8, jūs pagal galimybes. Bet turim įdėti į tai pastangų. Pasiruošiam. Vėl sėdmenys įtempti, presas įtemptas ir važiuojam. Įkvepiu. Stojam ir nupurtom rankas ir su baime laukiam paskutinio. Paskutinio darysim mums jau kai kuriem žinoma, mes įdarėm, jeigu atpamenu, pirmą savaitę, tai bus pritupimas su šuoliuku arba titarint burpees. Tiesim kaip seksis, vėlgi, galbūt akcentuotumės labiau į techniką, ne į kiekį, mes darysim juos 6, bet vėlgi parodau, kaip norėčiau, kad mes jį atliktume. Taigi, pradėsim, kaip visada, nuo atsispaudimo padėties. Tai yra, kada aš jau atsispaudžiu 90 laipsnių kampu, op, kojas prie krūtinės, atsistoju ir op, pašoku. Vėlgi, pritupiu, rankos į priekį, kojas atgal, nugara tiesi, presas įtemptas, 90 laipsnių, op, op, op. Pasibandom ir padarysim 6. Kadangi man pačiam šitas pratimas yra sunkus, taigi aš tik įskvepuosiu, per daug nieko nekomentuosiu. Pasiruošim ant 3. Ir 1, 2, 3. Šumoliai, ką mes jau padaryti šis labai gerai ir poilsiui ir tiek lengvai dar apie 30 sekundžių pažunduruojam, kad atgavau kvapą ir aktyviai judint savo kvapą. Aš šilau labai, tikiuosi jūs taip pat. Gerai, ir iki kito karto.